Priimdami sprendimus, kur investuoti jūsų antros ir trečios pakopos pensijų fonduose kaupiamas lėšas, siekiame ne tik kuo didesnės gražos, bet ir teigiamos įtakos aplinkai ir visuomeniai. Pateiksiu tris pavyzdžius. Pirmas – atsinaujinanti energetika. SEB pensijų fondai investuoja į Ignitis grupės akcijas ir Baltijos regione investuojančius infrastruktūros fondus, kurie valdo ir vysto įvairius saulės ir vėjo jėgainių parkus. Antrasis – miškai. Apie 10 milijonų eurų SEB pensijų fondų turto yra investuota į Lietuvos ir Latvijos miškus, kurie valdomi laikantis aukščiausio atsakingos miškininkystės standartų. Ir trečiasis – nekilnojamasis turtas. Pastaraisiais metais nemažai pensijų fondų turto investavome į Baltijos regiono nekilnojamojo turto fondus, kurie didina jau esančių pastatų energetinį efektyvumą arba stato naujus aplinkai draugiškus pastatus. Tai tik keli konkretūs pavyzdžiai apie atsakingas investicijas mūsų šalyje. Investuodami globaliai pasaulio akcijų ir obligacijų rinkose, taip pat siekime prisidėti prie teigiamų klimato kaitos, aplinkos sauginių ar socialinių pokyčių. Šiuo metu, laikydamiesi atsakingo investavimo principų, esame investavę daugiau nei milijardą eurų SEB pensijų fondų turto.